Sveiki visi, su jumis Vytautas Nica ir šiandien papunkčiui pakalbėsime apie tai, kaip Lietuvoje bandoma sukurti laisvę nuo privatumo. Rugsėjo pabaigoje Lietuvoje nuskambėjo Laisvės partijos atstovių Seime siūlymas, kaip kovoti su seksualinė prievarta Lietuvos piliečių gyvenime. Siūlymai buvo įvairūs, tačiau vienas jų sulaukė ypatingai daug dėmesio. Tai yra bandymas įstatymų įtvirtinti, jog seksas galimas tik po aiškaus sutikimo. Projektą pagarsino narkotikų lobinimų garsi Morgana Danielė ir frakcijos seniūnė Ieva Pakarklytė. Abi autorės sako, kad patį projektą registruos tik tada, kada Seime turės pakankamą pritarimą, bet tuo pačiu metu Seimo kolegos, net ir tie liberalieji, kurie dažnai su jomis dėl įvairių klausimų sutinka, sako, kad pritarimą Seime galima gauti tik užregistravus ir parodžius patį konkretų projektą. Kol šitas žaidimas vyksta, kol kas konkretaus projekto nėra, tačiau viena aišku, nereikėtų juoktis, patys Laisvės partijos atstovai jį siūlo visiškai rimtai. Savaime tarytum geras ir teisingas tikslas užkardyti seksualinę prievartą, nes juk seksualiniai prievartai niekas nepritarė. Tačiau Laisvės partijos atstovai net neslėpia, kad dar vienas tikslas teikiant šį projektą yra užtikrinti, kad nuo šiol būtų taikoma kaltumo prezumpcija seksualiniams nusikaltimams. Tai yra, kad jeigu kas nors apkaltinama seksualinė prievarta, jis ir turėtų įrodyti, kad tos prievartos nebuvo. Praktikoje tai reiškia, kad žodinio sutikimo lytiniams santykiams tikrai neužtektų, bet kuriam teismui, kuris imtųsi tokios bylos po kaltinimų seksualinę prievartą, tai liktų žodis prieš žodį, jeigu tai buvo žodinės sutikimas, vienas žodis, kad prievarta buvo, kitas žodis, kad sutikimas buvo, na ir norint apsiginti kaltinamajam, to tikrai neužtektų. To suvokimas sukėlė internete ir visur juokelių bangą, juokelių apie tai, kaip net sutuoktiniai ir nuo šiol rašysis sutartis, kuriuose sutiks vienas su kitu lytiniams santykiams. Juokas čia liūdnas ir kartu prasmingas, nes iš tiesų be rašytinio sutikimo ar be, tarkime, tapatybę identifikuojančios programėlės naudojimo, jokie apsaugantys nuo galimų kaltinimų įrodymai, kad sutikimas buvo, yra iš esmės negalimi. Nėra ko ir sakyti, kad tokios sutartys skamba juokingai, nes tiek vienam akivaizdu, kaip labai jos nesuderinamos su intimiu žmonių gyvenimu, kaip jos nesuderinamos su apskritai žmonių autentiškais santykiais, privatumu ir spontaniškumu. Sutikimo seksui sutartys įmanomos iš esmės tik robotais verčiamų žmonių visuomenėje. Teisė į privatumą yra viena pamatinių tiek konstitucijose, tiek ir tarptautiniuose žmogaus teisų dokumentuose įtvirtintų teisių. Šią teisę turėtų nepriklausomai nuo pažiūrų, kairių ar dešiniųjų ginti visi valstybės valdyme dalyvaujantis įstatymus leidžiantis asmenys. To, kas vieša ir to, kas privatu, aiškus atskyrimas yra būtina, nors nepakankama sąlyga apskritai žmonėms gyventi žmogiškus gyvenimus, kurti autentiškus santykius, ryšius, pasitikėjimą, prisirišimą, lojalumą, galiausiai meilę ir visa kita, kas daro mūsų kasdienį bendravimą normaliu, sveiku, na ir tiesiog buvimu žmonėmis tarp žmonių. Sutartys miegamajame yra visiškai nesuderinamos su normaliu žmonių gyvenimu. Įrodos, kad tą puikiai supranta ir patys Laisvės partijos atstovai ginantis šį projektą, bet principingai užsispyrusiai niekaip nepasakantis, na kaipgi būtų iš tiesų konkrečiai užtikrinamas tas sutikimo seksui įrodymas. Priešingai, iš projekto šalininkų viešų pasisakymų susidaro aiškus vaizdas, kad būtent projekto šalininkams taip pat aišku, kad šis sutikimo seksui įrodymų reikalavimas yra neįmanomas ir praktinis jo sprendimas taip pat neįmanomas. Tai neišsprendžiama problema. Tačiau tai jiems visai netrodo problema, tai juos netgi džiugina. Štai mažumų teisų aktyvistė Rūta Latinytė aiškina, cituoju: kaip iš moterų buvo tikimasi, kad jos eidamos pas vyrą į svečius įsitikintų kažkokiu būdu, kad jų neišprievartaus, nes kitai buvo manoma, kad ji pati kalta, taip dabar vyras prieš kėdendamas patalus turi kažkaip įsitikinti, kad moteris jo už tai nekaltins. Nesitikras, nesiguli. Citatos pabaiga. Taigi kažkaip įsitikinti. Laisviečių pataisas neišsprendus šios problemos iš esmės reikštų, kad visi vyrai, nes seksualinė prievarta kaltinami beveik visada vyrai ir iš tikrųjų tuo ir užsiima beveik visada vyrai, visi vyrai taptų moterų geros valios įkaitais. Pats projekto žavesys
jį palaikančių, pirmiausiai liftistų akise, yra mintis, jog vyrai kiekvienoje situacijoje bijotų moterų, bijotų, ką jos jiems padarys, tai yra, ką jos po to galės apie juos pasakyti, o jie turėtų įrodyti, kad taip nebuvo. Tarsi tokiu iškreiptų būdu moteris būtų pagaliau įgalintos ir atkeršytų už šimtmečiais esą trukusią vyrų priespaudą. Visa tai gali atrodyti kaip toli siekiančios ir labai drąsios spekuliacijos, tačiau tiek mitijų skandalai prieš keletą metų, tiek Lietuvoje panašių laikų priimti vaiko teisų apsaugos įstatymai ir jų taikymas praktikoje gan aiškiai parodė, kad įvairiomis situacijomis, jaučiant padėžą, skyrybų laikotarpiu, norint atkeršyti, kartais net tiesiog siekiant politinių tikslų, yra labai drąsiai ir noriai piknaudžiaujama galimybė, ką nors apkaltinti nereikalaujant įrodymų. Daugelis prisimena prieš kelis metus nuvilnijusi mitijų skandalą, kurio metu moteris ėmė masiškai kaltinti vyrus prieš kelis metus ar iš vis prieš dešimtmečius įvykdytais ar tariamai įvykdytais seksualiniais nusikaltimais. Esminis šio skandalo bruožas buvo tai, jog teisinis aspektas neturėjo jokios reikšmės. Kaltinimų seksualinę prievartą sulaukusius vyrus nubausdavo pati visuomenė arba industrija, kurioje jie dirbo. Nepriklausomai nuo to, ar tie kaltinimai po to buvo pripažįstami teisme, juos tiesiog nukencelindavo. Tai yra pašalindavo ir iš viešosios erdvės, ar jeigu tai aktoriai iš filmų užsakymų ir taip toliau. Pašalinimas vykdavo be jokio teismo tiesiog sutirštos reputacijos pagrindu. Simboliška mitių pabaiga tarytum buvo laikoma šiais metais pasibaigusi byla tarp aktoriaus Johnny Deppo ir jo žmonos, taip pat aktorės Amber Heard, kuri laimėjo. Johnny Deppas buvo įrodyta, kad jis prievarta prieš savo žmoną neužsiemė. Daug tyliau, bet visai neseniai priimtas ir kitas sprendimas, išteisinamasis nuosprendis aktoriaus Kevino Spacey kaltinimu seksualinė prievarta, šį kartą homoseksualė, seksualinė prievarta prieš vyrą byloje. Šie kaltinimai taip pat nebuvo įrodyti. Ir nors tokios po kelis metus trukusios ir galiausiai pasibaigusios bylos dažniausiai baigėsi palankiai kaltinamiesiems, jų pasekmės jau būna įvykusios per reputaciją ir kencelinimą, jų karjeros sugriaunamos, na, sutraukomi socialiniai ryšiai, žlunga šeimos ir taip toliau. Laisvės partijos atstovių siūlymas, jeigu būtų įteisintas, iš esmės tą patį mitių principą iš pletkų ir apkalbų lygmens perkeltų į teisminį lygmenį. Teismuose žmonės būtų priversti įrodinėti savo nekaltumą, nebe tam, kad išvengtų pašalinimo iš visuomenės neformaliai, o tam, kad išvengtų oficialios įstatymų numatytos bausmės. Laisvės partijos atstovės siūlymas iš esmės yra mitių perkelimas į įstatymų lygmenį. Tai ne pirmas Laisvės partijos atstovų bandymas drastiškai kištis į žmonių privatų gyvenimą ir taikyti kaltumo prezumpciją. Dar praėjusiais metais Laisvės partijos deleguota teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska kėlė siūlymą išplėsti neapykantos kalbos įstatymų, na taip vadinamas vienas iš baudžiamojo kodekso straipsnių taikymą, taip, jog neapykantos kalba būtų baudžiama į administracinio proceso tvarka. Praktikoje tai reikštų, kad bausmės už neapykantos kalbą, na, tikrai ar tariama, kas tai iš vis yra geras klausimas, būtų taikomos daug dažniau ir žmonės susidurtų vėlgi su kaltumo prezumpcija. Patys Laisvės partijos atstovai atvirai kalbėjo, kad tai yra vienas iš pagrindinių tikslų, keliant tokį siūlymą. Žmonės už neapykantos kalbą esą nubaudžiami per retai, tai per sudėtinga, reikia per daug įrodinėjimo, žalos, dar kažko, reikia, kad tai būtų baudžiama dažniau ir žmonės labiau bijotų ir, kaip Prastevičius sakė, gerai pagalvotų prieš šnekėdami. Neapykantos kalbos įstatymai yra vienas tų kol kas retų atvejų, kai demokratijose gyvenantis piliečiai gali būti nubausti už savo išreikštas mintis, taigi už žodžius. Jų žala yra laikomi įžeisti žmonių jausmai. Šie įžeisti jausmai gali būti tik politizuotų visuomenės mažumų, seksualinių, rasinių, religinių ar panašių ir tai apibrėžta pačiuose neapykantos kalbos įstatymuose. Daugumos atstovai, kad ir kaip būtų įžeisti jų jausmai, neapykantos kalbos aukomis būti negali. Negali iš principo pagal neapykantos kalbos apibrėžimą. Tačiau svarbu ne tik tai. Svarbu ir tai, jog valstybė
išplečiant neapykantos kalbą, iš esmės diktuoja, tai yra nemoko, o su įstatymo bausmėmis verčia elgtis atitinkamai ir mąstyti atitinkamai, mėgti ar nemėgti konkrečias visuomenės grupės, tiksliau būtent mėgti konkrečias visuomenės grupės. Kai kur, kaip pavyzdžiui, Škotijoje, nueita taip toli, jog neapykantos kalbos įstatymai baudžia net už privačioje erdvėje neviešai išsakytus, na, įžeidžiančius ar skaudinančius komentarus apie atskiras visuomenės grupės. Tai savo esmė totalitarinis kišimasis į privatų žmonių gyvenimą ir būtent čia kryptimi kviečia eiti ir Laisvės partija, šiaip jau skelbinti pagarbą žmonių laisvėms. Jei Laisvės partijos projektai kol kas netampa kūnu, tai prieš keletą metų priimta vadinamoji Matuko reforma labai reikšmingai pakeitė mastą, kuriuo valstybė kišasi į privatų piliečių ir šeimų gyvenimą. Iš esmės galim vadinti tą reformą, inicijuotą daugiausia Mykolo Majausko ir Dovilės Šakalienės pastangomis, kišimosi į žmonių privatų gyvenimą pirmtakę. Tada nepaprastai plačiai išplėtus smurto prieš vaiką apibrėžimą ir aukštinkojomis apvertus su tuo susijusių skundų svarstymo procedūras, buvo iš esmės įteisintas visuotinis kišimasis į šeimų privatų gyvenimą, į tai, kaip tėvai auklėja vaikus ir kokios gali būti pasekmės auklėjant neteisingai. Smurtas prieš vaikus nebėra vien fizinis, kaip tai buvo suvokiama, juo gali tapti iš esmės bet kas. Privaloma namų ruoša, įvairios nefizinės bausmės, kaip vadinamasis namų areštas, reikalavimai daryti tą ar aną, pakeltas balsas, kitokios auklėjimo priemonės. Šeima nebelaikoma saugia vieta, galinčia pati pasirūpinti joje augančiais vaikais. Priešingai visuomenė mokoma, kad yra kolektyviai atsakinga už kiekvieną joje augantį vaiką. Kaimynai paskatinti sekti, domėtis, kištis ir skųsti dėl kiekvieno verkiančio kaimynų vaiko. O valstybė jau įsikiš ir išsiaiškins, kodėl jis verkia, ar tik toje šeimoje nėra smurtaujama. Nors visi žino verkti vaikams normalu. Kokios buvo ta pasekmės? Ne vienas šalies advokatas gali iš savo praktikos papasakoti, kaip plačiai, ypač skyrybų atveju, buvo pradėta taikyti praktiką sutuoktiniams, besiskiriančiams sutuoktiniams, skųsti vieni kitus dėl tikro ar tariamo smurto prieš vaikus. Smurto, kurio iki skyrybų kažkodėl skųsti nereikėjo ir problemos ten nesimatė. Valstybės kišimasis į privačiausią žmonių gyvenimo sritis tampa asmeninių sąskaitų suvedinėjimo ginklu. Nors iš pažiūros nesusijusi, didžiulių ilgalaikių pasekmių visuomenių ir valstybių požiūrių į gyventojų privatumą turėjo per COVID pandemiją taikyta gyventojų kontrolė. Iki pandemijos pamatinė norma laikyta, kad gyventojų asmens sveikatos duomenys yra itin slapti ir niekas negali reikalauti jų atskleisti, taip pat negali jų atskleidinėti. Reikalauti juos atskleisti laikytą grubių pažeidimų, kaip ir tą padaryti. Taip pat pandemija ir taikyti galimybių pasai sukūrė absoliučiai naują ir priešingą ankstesniai normą, jog yra normalu kitiems žmonėms be būtinos priežasties žinoti vieni kitų ligas ar konkrečią ligą, jų vakcinacijos ar nevakcinacijos statusus. Jie atskleisti buvo būtina parduotuvių, kavinių, aukštųjų mokyklų, kartais net transporto priemonių, įvairiausių viešųjų įstaigų, valstybės įstaigų darbuotojams. Atskleisti asmens sveikatos duomenis tapo norma, o jų privatumas tapo iš esmės niekiniu. Kaip oficialiai pripažino Pfizer atstovai ES institucijose, kai buvo pradėti naudoti, platinti ir su galimybių pasais sieti skiepai nuo COVID-19, nebuvo jokių duomenų ir net jokių tyrimų rodančių, kad šios vakcinos paveiktų šios ligos COVID-o pernešimą ir pavojų, kurį skiepytas ar neskiepytas žmogus kelia aplinkiniams. Kitaip sakant, tai reiškia, kad nebuvo jokios moksliškai pagristos priežasties ir netgi tyrimų, kurie leistų pagristai teikti, kad sužinoti tą itin privačią asmenų sveikatos informaciją, kuo jie serga ar nuo ko jie skiepyti, būtų pagrista ir reikalinga. Kitaip tariant, masinis privatumo principo paneigimas buvo taikomas nesant jokio mokslinio pagrindo, jokių įrodymų, kad tas jautrių sveikatos duomenų atskleidimas turėtų įtakos aplinkinių saugumui.
Kaltųjų šį nusikaltimo paieškos bus ilgos ir greičiausiai daugeliu atveju nevaisingos. Tačiau apskritai šis COVID pandemijos padarinys, nauja norma ignoruoti pagarbą sveikatos duomenų privatumui, turės ilgalaikių įtakų, ypač demokratinių, anksčiau su tokiais suvaržymais nesusidūrusių visuomenių ir valstybių gyvenimui, skatindamos naujai žiūrėti į privatumo principą ir vis labiau peržengti jo reikalavimus. Apibendrinkime. Vakarų pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje, vis įvairesniais būdais yra bandoma paneigti ir panaikinti privatumo principą, esantį vienu pamatiniu žmogaus teisų principu šiuolaikiniame pasaulyje. Paradoksaliai, o iš tiesų pasidilinus ne paradoksaliai, tą daugiausiai daro būtent garsiausi laisvės šaukliai. Lietuvoje šį vaidmenį apsima Laisvės partija. Tiek netikėtai pandemija tapo privatumo principo naikinimo veiksniu, tiek ir labiau tikėtai ir ilgesnių laikotarpių, iš esmės, leftistinė ideologija ir požiūris, kad žmonių perauklėjimas yra vienas būtinų valstybės tikslų, skirtingais būdais veda prie to paties tikslo naikinti ir trypti žmonių privatumą, vardan jų elgesio ir mąstymo keitimo. To pavyzdžiais tampa tiek vaiko teisų apsaugos, tiek neapykantos kalbos, tiek dabar ir sutikimo seksui įstatymui. Būtina matyti šią tendenciją, nesijuokti iš Laisvės partijos siūlymų, suvokti visumą ir nuo tų siūlymų saugotis visais įmanomais būdais. Siūlymuose pasirašinėti sutartis dėl sekso, kaip juokais ar ne juokais. Šiandien kalbame, iš tiesų slypi siūlymai sunaikinti žmonių privatumą. Vienu būdu ar kitu. Tiek šį kartą, ačiū visiems žiūrintiems, prenumeruokite mus YouTube kanale, kas dar to nepadarėte, mygtukas apačioje, taip pat remkite mus ir Contribee platformoje, paaiškinimas, kaip tą padaryti, taip pat apačioje. Iki kitų kartų.